Labas vakaras. Siekti svajonių yra geriausias gyvenimo modelis. Juk su siekiais gyventi smagiau ir viltingiau. Kad ir kur veda likimas, kiekvienas jį patiriame savaip. Visi esame skirtingai panašus, vienodai įdomus. Likite su mumis ir netrukus laidoje matysite. Tikrų pilna sėkmės istorijų, labai jos tokios, tikrai nuostabios. Ir supranti, kad tada tikrai tas nepastojimas buvo absoliučiai kažkokia psichologinė problema. Tikrai labai daug ir tarp pažįstamų, ir tarp pacientų masė. Ir čia vis tiek pagalvoji, kad labai labai daug lemia psichologija ir tavo nusiteikimas ir viską. Ir tas, apie ką mes nežinom ir neišmanom ir ką mums dar reikėtų suprasti. Aišku, mums labai lengvam, kai matai, kad kaip ir nėra priežasties ir tik tai yra beprotiškas įsitempimas tos poros pasakyti, jūs atsipalaiduokite. O kaip tą padaryti? Gaila, kai, tarkim, universiteto docentas, pradirbęs kelis dešimtmečius, užimantis puikias pareigas universitete, gerbiamas akademinės bendruomenės, gerbiamas mylimas studentų, kreipiasi į banką paskolos, bet paskolos ne būstui, o kompiuteriui. Ir jam yra atsakoma, tai pajamos yra pastovios, tačiau jos yra nepakankamos, kad būtų išduota paskola kompiuteriui. Tai aš kažkaip ir daug tų programų savo neprisigalvojau. Nes gyvenimas irgi išmokė, kad kažkokių iliuzijų prisigalvoju, po to labai sudėtinga jas laužyt, tai vėl užtrunka laiko investicijų, jėgų, emocijų. Tai kažkaip aš labai priėmiau tą kaip kažkokią labai autentišką kelionę. Ir nekreipiau dėmesį, jokius ten per daug patarimus, yra kažkokie esminės tos gairės, bet kad ten kreipčiau dėmesį, labai ten kas sakė, visiškai jau iš instinkto, kurias tai gal labai subujojo ir tapo tokie platus, ne bet tik gilus, bet tokie daug labai jausmų, o dieve, kokie jie gražus. Nevaisingumo tema emociškai ir fiziškai nelengva. Gydytoja Geda Holcman puikiai supranta pacientus, nes pati žino, ką reiškia nevaisingumas. Pirmai vaikai pagimdė 27 ir tada jau jie laikė vėlyvą gimdyvę. Dabar šeimos kuriamos dar vėliau ir moteris visiškai nebeskuba gimdyti. Tačiau už tai sumokama labai brangiai, sako Geda, ligoninėse pati augusi nuo 5. Aš neįsivaizdavau, ką aš dar galėčiau veikti gyvenime, nes aš iš tikrųjų nuo mažumės labai daug laiko leisdavau pas mamą ligoniniai. Kažkaip, mes eidavom kartu dirbti, aš pažinojau, jinai vaikų chirurgas ir aš pažinojau chirurgus ir tikrai korifėjus. Ir dar prisimenu Stasį Kudirką, kurio vardu yra pavadinta Alytaus ligoninė ir jis kaip mane kalbindavo. Iš tikrųjų, man sveikatas atrodė labai įdomu. Ir eiti į operacinę man leisdavo pažiūrėti, kaip viskas atrodo. Ir aš jau prisimenu, net pirmoji klasė mes ten piešdavom, kuo tu nori būti užaugęs, man net jokių abejonių nebuvo. Aš iš karto nupiešiau baltą chalatą, ten kokius tai švirkštus, kryžiukus ir man atrodė, kad čia taip ir bus. Taip ir buvo iš tiesų, tačiau pasinėrusi medicinos studijas, asmeninį gyvenimą ir šeimos kūrimą, Gedai Holcman teko pamiršti kone dešimtmetį. Tuo tarpu biologinis vaisingumo laikrodis ėmė tiksėti ne moters naudai. Tai aš pirmą gimdžiau, man buvo 27. Jeigu moteris gimdo po 30 metų, aš nežinau, dabar tikriausiai nebeliko šito, po 30 metų, tai vadinasi sena pirmą kartą, tą primiparą retardatą, ir mes labai visos bijojom rezidentės, kad mums taip nenutiktų. Tai va, tai 27 metų, o dabar aš 27 metai, tai jau čia sakyčiau gan retai. Tikrai daug vyresnės moteris gimdo. Ir tikrai su tam pacientėm, kurios neturi kokių tai vaisingumo problemų, nes tikrai ginekologijos gyvenime daug ir jos ateina ir taip, 38, 39, negimdžiusi, nežinau, gal reikia pradėti galvoti, bet vyras dar nesuprendęs, kiek vyrui 45, ką man lieka tik taip.
tai gal galvokit jau. Ir Jurga pagalvo, duok Dieve, kad jiems tikrai pavyktų. Ginekologija kušerė pasirinkusi ginekologinės endokrinologijos kryptį turi pagrindo gazdinti. Jos tyrimos rytis susijusi su hormonų veikla, o jie itin reikšmingi. Kad nevaisingumas jau tapo problema, nenaujiena. Tačiau statistika skamba dar žiauriau. Šiandien kas trečia pora negali susilaukti vaikų. Gamtos neapgaus visiškai. Ir nu, aš aišku tikrai pasakau kiekvieną iš tą dalyką, bet dabar dar, žinau, pasirinkimai yra. Pasaulis platus ir didelis. Ir be vaikų pas mus yra. Ui, kiek gėrio. Aš to nesuprantu. Man motinystė buvo labai svarbu, bet visokio geria žmonių. Nors Gedos vyresnėliui 25, jaunėliui 22, pati gydytoja sako, puikiai suvokia, ką jaučia vaikų trokštančios moteris. Kažkada irgi tai patyrė ir skaudžiai išgyveno. Man pačiai asmeniškai nesisekė pastoti taip greitai, kaip aš noriu. Ir kiekvieną mėnesį buvo, aš negaliu pasakyti, koks tai buvo nusivylimas. Aš tiesiog nenorėdavau su nieko bendrauti. Ir kažkaip, ir aš labai tada gerai suprantu tas moteris. Tai gerai, dar aš ten nepadėjau kažkokių tai ypatingų pastangų, tiesiog pastojau ir pastojau. Bet tai, kad tu ir dedi pastangas ir tikrai investuoji didelius pinigus savo aukoj, savo fizinę ir psichinę sveikatą ir vis tiek tau nepavyksta, tai čia yra vauti, čia tie žmonės, tos poros, jos turi būti beproto tvirtos, kad tai iki galo, beproto tvirtos. Medicina žengia pirmyn, vis dėlto vaisinimo procedūra yra gana sudėtinga ir neretai pacientai sukelia daug streso. Ir tarkim, vienam ciklui mums reikia kokį stimuliuoti, nu, tarkim, savaitę, 10 dienų, galbūt iki 2 savaičių. Nu, tai toksai gan trumpas, bet aišku, moteris gali ir blogai jaustis, ir galvą skaudėti, ir išpursta, ir nu, žodžiu, ir ištinsta, ir viskas pilva pučia, ir ten labai pučia, ir labai negerai būna. Bet viską jos pasiryžė iškęsti. Greta nemalonų, bet dėl tikslo iškenčiamų pojūčių gydytoja pastebi, visos pagalbinės intervencijos gali atsiliepti moters sveikatai ateityje. Logiškai pagalvokime, ne? Jeigu kiaušidės pastoviai kaip su botagu yra daužomos, tai ir jos gali būti natūralios, ar joms viskas yra gerai, ne? Ir aišku, gali ten ir procentai tenai ir to kiaušidžių kažkokios tai patologijos didėti. Ir tos gimdos patologijos, visko gali būti, be abejo. Bet vaiko noras yra didesnis ir kartais vis tiek tai būna jauni žmonės, kartais negalvoja ir kartais vabankė eina ir nepaisant jokių kliūčių. Bet, žinot, iš kitos pusės labai sunku pasakyti, ar tie vaistai turi kokį tai poveikį. Ar tai, kad juos nepastoja, reiškia, kažkas yra negerai. Gal šitas paskui atsiliepia. Nevaisingumas tai tikrai nėra moters problema. Praktiškai 50-50. Vyrų kaip ir moterų nevaisingumas jau irgi siekia 30-35%. Dar apie 20-30% nevaisingumo problemų kyla dėl nežinomų priežasčių. Nors abu partneriai gali būti visiškai sveiki. Tai vadinama poros nesuderinamumu. Aš tai galvoju, kad tas vyrų nevaisingumas tikrai susijęs su civilizacijos problemom. Ne? Tarkim, ir tai, kas mums palengvina gyvenimą, kūdikystė ir sauskelnės ir viską. Nes mano mama dar sakė, ne, vis tiek vaikų chirurgija sakydavo, nu čia nebus gerai, nes tai, kas turi būti išoriai ir kas turi būti vėsiai, jeigu yra pastoviai šildoma, tai nebus gerai. Ir aišku, tas stresinis gyvenimas ir tie žalingi įpročiai. Be proto veikia. Galų gale tie vyrai, kurie tenai labai ypatingai sveikuoliai arba ten ypatingi sportininkai ir visų tų stimuliatorių vartojimas, irgi labai veikia spermos kokybė. Kartu Geda pripažįsta, kad sudėtingos pagalbinio apvaisinimo procedūros nėra vienintelis būdas susilaukti vaikų. Sako, pasitaiko džiugių išskirtinumų. Ir man vienas labai patinka būdas, kai ateina moteris. Arba šeima ateina, jau ten nepavyksta pastot kokius metus, daugiau, mes sakom, ne, galbūt reikalinga padaryti tyrimus. Mes gražiai pasišnekam ir sakau, dabar mūsų lauks toks kelias ir dabar jums susirgsit mėnesinėm, jums reikia padaryti lytinių hormonų tyrimus. Ateina po mėnesio, aš žinau, kad aš niekaip nesulaukiu tų mėnesinių ir mano testas teigiamas. Ir tai yra neretas dalykas, visiškai neretas. Kažkaip irgi atsipalaidavimas tikriausiai vyksta.
atėjo žmogus, pora, atsidavė į tavo rankas ir reiškia, asks, pavyksta. Man tokia labai patinka. Labai greitas toksai patikimas rezultatas būna iš tikrųjų. Tai va. Užsimindama apie gyvenimo prasmę, Geda neslepia. Savąją atradusi ne tik šeimoje, darbe gal net labiau. Čia taip irgi matau, čia prasme labai ir tikrai čia aš būnu laimingiausias žmogus tą momentą, kai negali sakyti to momentu, kai ten tarkim būna teigiamas nėštumo rezultatas, ane? Nes dar iki to, kaip mes sakom, savo vaikas į namus, dar yra labai tolimas kelias ir tų nusivylimų gali būti visokių, bet vis tiek aš būnu tada labai laiminga. Sveiki, Simona. Tai žinokite, turiu jūs pradžiuginti. Jūsų testas teigiamas. Taip, aš irgi labai džiaugiuosi. Tai dabar, Simona, taip, nieko nenutraukiam, jokių vaistų. Ir pasimatome trečiadienį. Gerai, nieko nenutraukiam. Supratot? Gerai, tvarko. Iki pasimatymo. Teigiamų rezultatų būna ne tik Gedos kabinete. Savanorystė dar viena ją dominantis rytis. Gydytoja padeda moterims skambinančioms į emocinės pagalbos liniją. Sako, čia įgyto žinios praverčia ir ginekologijos darbe. Dėl to, kad aš pajutau žinių stygių, nes tikrai ateina moterys su absoliučiai visokiam problemom. Ir ateina daug nelaimingų moterų. Ir aš pajutau, kad man trūksta žinių, kaip aš galėčiau jas paguosti, kaip padrastinti. Ir aš ieškojau, kokiu tai galvoju. Aš vis tiek norėčiau eiti ten, padėti. Aišku, man trupučiuką kitaip atrodė, kai aš nuėjau į tuos savanorystės mokymus, ką mes ten mokysimės. Ir man sakė, kad čia, žinok, tikrai pirmiausia jūs atėjot savo padėti visos. Nu, aš ten dar šipsojausi, bet aišku, daug, be galo daug gauni savo. Bet mano nuostata nepasikeitė. Vis tiek man labai svarbu ir aš dabar tikrai kasdienį veikloju, aš kiekvienai savo darbį pritaikau tuos. Tai ką aš išmokau? Aš tai pirmiausiai išmokau tolerancijos, begalinės tolerancijos. Nes anksčiau kaip būtų, aišku, čia tas ir tas ir tas. Bet dabar aš žinau, kad kiekvienas žmogus yra visiškai skirtingas. Ir jis turi teisę galvoti taip, kaip jis nori galvoti, ir jis turi teisę būti laimingas. Ir aš visą laiką dabar bandau tiesiog ne tai, kad suprasti, nes tai tikrai gali būti visiškai prieš mano nuostatas, bet jį priimti ir išbūti su juo. Tai, ką aš neka, anksčiau atrodydavo, nu ką tu čia ir kada tu baigsi. Dabar tai man netrodo nesąmonė, nes tam žmogui tai yra labai svarbu. Pati sukaupusi blogų emocijų, Geda jas išvaikšto. Ryto ir vakaro keliai su šeimos augintiniu per atostogą žygį net po kelias 10 kilometrų. Tikrai ruošiuosi žygį labai atsakingai, kaip prieš pirmą pasimatymą. Ir pailsiu eidama. Ir didžiausia laimė būna pabaigus žygį. Mano draugė sako, klausyk, gal mes nueinam Klaipėdų į kokią kavinę, gal žinai, kokių naujų kavinių atsirado. Sakau, aš tau galiu pasakyti Labanoro girioj prie kokio medžio, kas auga. Sakau, apie Klaipėdos kavinės nelabai aš tau galiu papasakot. Man gamta yra viskas. Aš ir išvažiavusi į kelionės miestuose užsidedu varneles, tuos objektus, ką reikia pamatyti ir viskas. Gamta, ypatingai kalnai. Aktyviai moteriai labai patinka ryškios spalvos, kurių jos aplinkoje nestinga. Aš taip irgi ne tai, kad pailsiu, bet man reikia to, tikriausiai dirginu savo smegenį. Man taip reikia, aš pamatau spalvą. Wow! Ir iš karto mano nuotaika kokį ten 50% pakyla ir man labai gražu. Aš tada jaukiai jaučiuosi. Ir kažkada buvo mano svajonė nuvažiuoti į Maroką dėl spalvų. Nu, visiškai dėl spalvų. Aš nuvažiavau, aš antrą kartą tikriausiai nevažiuočiau ten, man gal tas gyvenimo stilius nelabai, bet aš taip prisisėmiau spalvų, aš taip pasisotinau ir man tas, bet visą laiką tikriausiai, žinau, kad ir aš kai žiūriu į tuos namus, kas dabar yra madinga, yra, ne, kaip čia rodo ir tas skandinaviškas stilius ir ta tokia pilkuma ir rusvuma. Gal žmonės, ar jūs niekada nebuvote operaciniai? Jūs nematėt, kaip ten obodo. Man reikia. Man tada atrodo, kad čia viskas gyva, kai yra spalvota.
Gedos vyras Arnoldas irgi medikas. Santuokoje jie daugiau kaip 20 metų. Geda įsitikinusi, laiminga moteris, o kartu ir laiminga šeima gali būti tik tada, kai partneriai gerbia vienas kitą. Aš esu absoliuti feministė, absoliuti. Man labai svarbu moteris ir jų teisės, ir jų... Aš niekada negalvojau, kad jos yra prastesnės už vyrus. Mūsų šeimoje taip nebuvo. Tai visą laiką man atrodė, kad savo aplinkoje viskas yra gerai, bet ir draugų tarpe. Aš turiu atsiklausti savo vyro, aš nežinau, kaip mes... Sakau, palauk, nesupratau, kodėl. O tai tu neturi savo galvos. Jau čia pradėjau aš maištauti. Paskui, kai atvažiavom gyventi į šitą rajonėlį, aišku, tai buvo visiškai dar tuščias, tik tai tie kotežai stovėjo. Ir tokia vyriška kompanija sprendė visus reikalus, kaip čia viską reikia padaryti. Moteris neturėjo jokio balso. Nesupratau, sakau, kodėl čia taip vyksta. Ir paskui darbė, kiek matai, kokios ateina. Kaip užguitos. Nu ir vat man tas buvo labai... Kažkaip ne taip. Ir aš sakydavau visą laiką, aš esu feministė ir visą laiką, aš visą laiką palaikau moteris, nors kokinai ten bebūtų, bet aš palaikau. Nors, daug geriau sutariu su vyrai, daug geriau. Man daug paprasčiau su jais yra, bet palaikau moteris ir visą laiką ginu jų moteris. Mokytoja, kurios pamiršti neįmanoma, puikiai anglų kalbos specialistė, trijų vaikų mama. Jurga Kasteckienė galėjo tapti didelę viršininkę. Visko įsiūlė ir visaip masino. Tačiau vienintelė jos meilė – pedagogika. Jurga keri ne tik išvaizdą, bet ir nuostabių įvaizdžių. Ji tiki, pedagogas turi perduoti žinias ir gero skonio jausmą. Naujo siela bėgioja tik aukštą kulniais. Kaip mano artimieji yra sakę, mano siela bėgioja po centrą su aukšta kulniais, mėliau negu po parką su kėdais. Yra kilusi vėlgi iš praktinių pamąstymų, nes ilgą laiką vis mėgindavau prisipratinti sportą. Visada stengiuosi būti savimi, sako pedagogė nuo dievo Jurga. Išsiskirianti ryškia ir nebanalė stilistika įtikina. Stiliaus jausmų susiformuoti reikia laiko, patirties, perskaitytų knygų, sutiktų žmonių, aplankytų šalių ir žinoma išgyventų pojūčių. Spintos kapsulės ne man, nes ten yra kūrybos. O man rūpi kūryba. Aš mėgstu kurti, mėgstu galvoti. Labai daug laiko tam neskiriu, bet dažnai numiegoti gerokai po vidurnakčio. Ir turiu prisipažinti atsigulus, nepavyksta iš karto žmigti. Eina, žinot, toksai nepadarytų darbų sąrašas galvoje. Ir atradau būdą, kaip galiu jį sustabdyti. Tai yra, pasižiūriu orų prognozę kitos dienos, pagalvoju, su kuo susitiksiu, su kuo bendrausiu, apie ką bendrausiu, ir pradedu dėlioti įvairius derinius galvoje. Ryte tai reikia atidaryti spintą ir pasiimti. Man tai yra... Dalis kūrybinio proceso, dalis mano gyvenimo kūrybinio proceso, mano hobis. Jurga tikina, prie materialių dalykų jį neprisiriša, todėl sukauptomis suknelėmis mielai dalyjasi su dukra studente. Prabangos prekių nemėgstu. Galbūt tas nemalonus prieskonis yra lykęs nuo studentavimo laikų. Kai jau pradėjusi dirbti, vis norėdavau gražesnio daikto, taupydavausi pinigėlius ir nuėjusi į prabangos prekių parduotuvę, būdavau lydima įtarių žvilgsnių. Ir tas prieskonis yra išlikęs iki šiol. Nemėgstu. Aš tikiu, kad ten yra gražių, kokybiškų daiktų, išvalytų prekių. Mėliau renkuosi mažas parduotuvėlės, na tarkim, nuvažiavusi į Šiaulius skaitydama seminarus mokytojams. Turėdama iki traukinio dar valandą, užėjau į mažą parduotuvę, randu nenusakomos firmos suknelę įsigijų, praeinu Vilniumi, man sako, kad čia aukštoji mada. Iš Kėdainių kilusi anglų kalbos specialistai kelias svajonės link filologijos studijų buvo su nusivylimo prieskoniu. Prisimena, mokykloje sekėsi matematika, o anglų kalbos žinios buvo ribotos. Tačiau būtent kalbai Jurga jautė nenusakomą trauką. Tėvai, matydami mano didelį norą, bet jausdami, kad be papildomo pasiruošimo nieko nebus, surado tokią mokytoją, kuri
tvirtino esantį universitetą dėstę, nežinau, gal taip iš tiesų ir buvo. Pradėjau nuo rugsėjo mokytis ir po kelių pamokų jinai pasakė, kad manęs per metus paruošti jai nepavyks, nes aš esu labai silpna. Dabar jau, žinot, iš perspektyvos žiūrėdamas suprantu, kad tos pamokos buvo labai nestruktūrizuotos. Tiesiog naipame vadovėlį ir mes mokėmės vadovėlį. Bet mokiausi, verkiau, bet mokiausi, liūdėjau ir supratau, kad neįstosiu tais metais. Tėvai matydai mano liūdėsi, nusivylimą, mažą progresą ir didelį norą ieškojo toliau. Ir gal tai buvo vasario mėno, gal net kovo mėno. Tėtis pasakė vieną vakarą, kad rado man dar vieną mokytoją. Tai buvo legendinio universiteto dėstytoja Vanda Ginevičienė, tapusi didžiuoju gyvenimo pavyzdžiu. Nuvažiavom 10 valandą vakaro. Kaip dabar atsimenu, įeinam į tokį kambarį, pasodina mus jos vyras ant odinių fotelių ir į kambarį įžengė jinai. Aukšta, įspūdingos figūros, ryškiom lūpom, sijonų besvelkančių žemę, užtikrintumų spinduliuojantį mokytą. Aš jai papasakau savo norus, jinai paklausė ir tada paklausė manęs, ar tu darysi viską, ką aš tau pasakysiu. Aš aišku sutikau, nes tik buvo neįmanoma. Na ir prasidėjo sunkus darbas, tos kelis mėnesius. Labai struktūrizuotas, labai disciplinuotas, reikalaujantis daug atsidavimo iš manęs, bet supratau, kad mokytoja turi sistemą. Ir po kelių mėnesių aš įstojau, būdama viena iš pirmųjų. Dabar Jurga pati dirba Vilniaus universiteto filologijos katedroje. Tik sako apmaudu, kad filologijos studijos iki šiol vis dar nevertinamos. Prieš 25 metus, kai aš norėjau ten stoti, visi bandė atkalbėti. Sakė, ką tu darysi anglų kalbą, visi ją ir tai moka. Nepasigailiau nė minutės. Ten baigiau bakalaurą, magistrą. Baigiau dar vienas magistro studijas, tai yra verslo vadybos. Kad tik įsitikinčiau, kad visgi mano pirminis variantas pasirinkimo variantas buvo visiškai teisingas. Palaikau puikius santykius savo studentais ir tie, kurie yra jau pabaigiam. Ir paklausnėjusiu suprantu, kad 99% sėkmingai įsidarbina, 1% sėkmingai išteka, nes filologijos pačios gražiausios. Iš tiesų, jie dirba pačiose įvairiausiose srityse. Taip mokytojai, taip dėstė, bet kai kuriem tokiems kaip aš, tai yra svajonės išsipildymas. Kalbėdama apie pirmuosius darbo metus universitete, Jurga prisimena, kai paskaitas ateidavo su trumpu sijonu ir trumpais, baltai dažytais plaukais, dvigubai vyresni neakivaizdinio skyriaus studentai nuoširdžiai tikėdavosi dėstytojos atlaidumo. Tačiau Jurgos kietumas buvo tikslingas ir pro akis nelabai kuris ir praslysdavo. Visai neseniai skaitydama knygą Užsispyrimas arba Aistros ir ryžto galia, radau dar vieną patvirtinimą neuromokslų profesorės, kad potencialo mes turim visi, bet ką mes su juo padarom, tai yra visiškai kitas klausimas. Norėdami pasiekti kažko daugiau negu kad vidutinis žmogus, mes turim turėti planą ir jo sistemingai laikyti siekti. Tai yra išsikelti tas didelis vienas tikslas, paprastai susideda iš mažų tikslų, kuriuos išsikeliam, pasiekiam. Tai tampa rutina, keliam naują tikslą. Išorinis ryškumas gali puikiai derėti su griežtomis vidinėmis nuostatomis, reiklumu sau ir aplinkai. Valdžiusi gebėjimą darbo užduotį struktūrizuoti, Jurga pastebi, tai, kas tinka darbe, ne visada dera asmeniniame gyvenime. Būdama jauna, labai norėjau didelės šeimos. Turėjau planą anksti ištekėti, labai norėjau 4 pametinukų. Ir galvojau, na jau tada nuo 27 maždaug pradėsiu daryti karjerą. Toks buvo mano planas. Bet kaip žinom, žmogus planuoja, Dievas juokiasi. Tai pasijuokė šiek tiek ir iš manęs. Mano vaikai gimė kas 4 metus, labai labai laukti, labai norimi. Aš būdama tokia nekantri, turėjau po trupučiuką mokytis laukti. Ir išlaukiu. Paradoksalu, bet supratau, kad kartais nuo karto pagalvoju, o kaip būtų, jeigu aš būčiau ta tokia jauki mama, kuri tik sėdi namuose, kepa kotletus, kuriana namų žydinį ir laukia visų grįžtančių namo. Supratau, kad būčiau nelaiminga. Nes ir tuomet, kai palikdama mažus vaikus ir išvažiuodama dirbti su mokiniais, grįžusi norėdavau žaisti su jais, be proto mylinti, be proto jų laukusi mama.
Trijų vaikų mama iš aplinkinių kartais išgirsta priekaištų dėl atlaidaus vaikų auklėjimo. Tačiau yra tikra, žmogus mokosi tik iš savo klaidų. Tėvams tai lieka būti pavyzdžiu ir gebėti išgirsti vaiką. Kai mano sūnus įstojo į Mančesterio muzikos mokyklą, būdamas 14 ir aš vykau į tėvų susirinkimą, turėjau progos pabendrauti su jo bendraklasio, Brito, mama. Nespėjau, jinai turbūt buvo aukštuomenės dama. Aš didžiuodamas jai sakiau, jūs žinote, mano sūnui taip gerai sekasi, matematika, fizika ir smuikas. Jinai taip žvilgterėjo mane sužuojot ir sako, tikrai, o mano sūnui sekasi filosofija, istorija ir violončelė. Nesupratau, kad tas mąstymas gajus Lietuvoje, kad tik tas bus laimingas, kuris stos į tiksliuosius mokslus, informatiką, na, dar aišku, medicinos studijos, jis yra įdingas, nes įgūdžiai, kurie įgyja mūsų absolventai, na, jie yra labai lengvai pritaikomi šiuolaikiniame pasaulyje ir aš manau labai naudingi. Jau ne vienerius metus Jurga yra ir valstybinio anglų kalbos brandos egzamino vyriausia vertintoja. Skaitydama mokinių darbų, sako, pastebi tam tikrą mąstymo tendenciją. Pernai metais, kai daug moksleivių nesėkmingai išlaikė matematikos egzaminą ir visi labai pernau, kodėl vis tai vyko. Aš atsakymą turėjau, nes skaičiau labai labai daug rašinių mokinių, kurie rašė per egzaminą temą akademinis nesažiningumas. Priežastis ir pasekmės. Tai labai didelė dalis moksleivių priežastį akademinio nesažiningumo, tai yra nusirašinėjimo, pamokų vengimo darimo, įvarno, labai aiškiai priežastį įvarno. O kam reikia rašyti rašinį, kam reikia spręsti matematikos uždavinį, kai viskas jau yra išspręsta internete. Tai vadinasi, jeigu moksleivis nes tokoja savivokos, kad jis mokinasi dėl savęs, o jis tą daro dėl kažko, dėl tėvų, dėl mokytojų, jis tokoja autonomijos. Taip, spręsti, priimti sprendimus, gal klysti, gal daryti nesėkmingai. Jeigu jam yra, na, žinot, iš išorės pasakoma, kaip jis turi padaryti ir kodėl jis turi tą padaryti, o jis pats nesupranta, tai ir seina lengviausių kelių, jis ieško jau išspręsto uždavinio, jau parašyto rašinio. Na ir tada rezultatai yra tokie, kokie yra. Tikinama, jei gyvenime atrandi savo kryptį, mėgaujasi kiekvieną dieną. Jurga pripažįsta, kad yra gavusi svaiginančių pasiūlymų vadovauti tarptautinėms kompanijoms, tačiau savo laimę jį mato kitur. Jeigu mes palyginsim džiaugsmą dirbti mylimą darbą ir tarkim, nemėgiamą, bet kad ir už pinigus, pabendraudamas su draugais, kurie užima aukštus postus, turi didelės kompanijas, yra sėkmingi verslininkai. Sėdim prie stalo, kalbam ir išaiškėja, kad tik aš viena laukiu kitos dienos, laukiu susitikimo su mokiniais, su studentais, nes man tai yra šventė. Aš tikrai pasineriu tai kaip į, net nemoku pasakyti, kaip į svajonę kiekvieną dieną. Ir mėgaujuosi. O jie sako, o mums tai yra darbas, uždirbti pinigams. Tai aš manau, kad aš esu laimingesnė. Norėčiau dar pabūti motinystėje, jei galėčiau nedirbti, kiekvieną sekundę leisčiau su sūnumi, sako dainininkė Justė Arlauskaitė Džiazu. Po metų grįžti į sceną ir dainuoti tūkstančiams tikrai nebuvo lengva, bet motinystė tapo dvasiniu išsigelbėjimu ir mieliausiu gyvenimo posūkiu. Ir tik visai neseniai vėl pradėjusi rašyti dainas, Justė pripažįsta, ilgai nesupratau, kaip galima kurti iš meilės ir džiaugsmo, o ne iš vyno ir skausmo. Labai bijojau, nes po gimdymo ten hormonai visokios audros, bimbam prasidėjo ir toks šiek tiek buvo social anxiety, kur sudėtinga buvo į žmonės išeiti, bendrauti, apskritai bijojau gatvę išeiti ilgą laiką.
Žinokit, hormonai yra labai rimtas dalykas. Aš galvoju, kad aš tokia esu labai užsimeditavus ir jau čia jau, žodžiu, man taip nebus. Mhm. Tai buvo. Ir buvo su kaupu. Tai buvo nejokinga. Dainininkė Justė Arlauskaitė džiazų dabar gyvena motinystę ir sūnumi Majumi. Nors pripažįsta po ilgo laiko vėl atsiduoti į grimo meistro Aurimo Juodiškio rankas ir vėl žengti sceną, kuri tiek metų buvo jos tikraisiais namais, lydi didžiulis malonumas ir sėkiu tokia pat didelė baimė. Tuos pojūčius įpatirė po beveik metų pertraukos. O aš tą mėnesį. Vai. Ant aukšto kulnių 15 cm dar šoku, taip kaip šiaip retai, kada šoku. Paskutinis koncertas jo buvo prieš atinant Majų trakų pilį. Tai beveik metus nebuvau scenoje. Šiaip yra pakankamai ilgas laiko tarpas dėl to, kad aš apskritai atsiribojau nuo studijos, nuo žmonių, nuo repeticijų. Nieko nevyko, nes tu realiai visą laiką esi kažkokia prasme muzikoje. Arba kuri, arba įrašinėja, arba repetuoja, arba kažkas, nu, tavo pasaulis tiesiog tai yra. O dabar taip dingsti ir po to jau buvo toks kirkioji gal įrašų studiją ir sceną. Nu, jau dulis buvo, jaučiausi kaip, nu, pirmokė. Iš naujo turi dirbti su savim ir su savo emocijom ir aiškinti savo, kad Justė, viskas yra gerai, tu tą darai 20 metų, kad ir kaip tau bei išeitų viskas, nepasikeis nei pasaulis, nei dangus sugrius, nei tavo gyvenimas pasikeis, viskas yra gerai, tu esi reikalinga, tu esi mylima. Ir tokia mantra kartoja ir eini į pasaulį per dėkingumą. Visą laiką labai stengiuosi toje dėkingumo vibracijoje ir išlikti. Tai yra labai labai teisinga. Tai tiesiog su ne visiems, bet tik vienam atskirai dėkinga, kad ateina į mano koncertus ir palaukia manęs tos metus. Nes metai šiuolaikiniam greitam pasaulyje artistų dingti irgi yra pakankamai daug. Jis mano kasdienybė ir mano šventė apie sūnų kalba Justė. Sako, norisi kartu leisti kuo daugiau laiko ir nepraleisti ne vienos vaiko gyvenimo akimirkos, ne vieno išdygusio dantuko ar ištarto žodžio. Prie visų dabar 6 dantų buvau šalia, tai noriu būti ir prie 7. tai mano meilė gyvenimo, tai aš tą meilę dabar noriu ir kvapuoti. Justė atvira, sūnus nebuvo planuotas, nors vaikų dar nei porai visi linkėjo jau seniai. Bet aš buvau tokia karjerista, kuri sakė, kad nieko man čia nereikia, o dargi ten ambicijos dužo lužo, per karantinus ten kontraktai prarasti, čia iš manęs laiką atėmė, egoizmas subujojas baisiai ir... Aš buvau ta, kuris sakė, dabar iš manęs nieks nebetims šitų karjeros metų, nes aš toje pasensiu, nu žodžiu, nesąmonių būrelis, proto pinklės. Ir aš jas buvau smarkiai patekusi. Tai aš buvau ta, kuris sakė, gal net niekada. Ir dieve, kaip aš atsiprašau, kad aš taip sakiau, nes tai yra geriausia, kas man įvyko gyvenime. Man kai vaikas atsitiko, atsirado, man kai įdebė visą tą, nes jis nebuvo planuotas vaikas, tada aš jau supratau, kad gal tu jau Justė paleistą kontrolę ir šiek tiek jau reikėtų tą visą tą pasitikėti. O mes ką tik praėjo čia karantino, ten 3 metai, karas prasidėjo, tu matau, kai aš Majaus pradėjau lauktis, toksai kažko, kas vyksta. Ir supratau, kad tu niekada nieko negali per daug planuoti. O aš buvau tokia, nu, control freak, toks yra pasakymas, žodžiu, labai mėgdavau viską kontroliuoti, viską. Viską žinoti, viską planuoti. Neatsakydama, sako, tai tokia menininkė, o taip kažkaip vis tiek racionaliai viską skrupulingai išmastai. Ir va tada, kai man davė šitą stebuklą visą tą, tada aš galvoju, ai, kažkaip tai reikia toliau ją ir pasitikėti, nes jinai tikrai turi geresnį planą, negu aš pati galiu sugalvoti. Žinoma, kaip ir dauguma būsimų mamų, laukdamas Justė bandė tiksliai planuoti gyvenimą. Bet vaikų gimus realybė buvo kita. Aš tiesiog svajodavau, kas bus, kur mes važiuosim, kaip jis eisi mano koncertus. Vis kažkaip tai, aišku, sapnuodavau jį, koks jis bus. Ir atėjo tiesiog toks tobulas, kad mano mintis taip
nesugeneruotų tokio žmogaus. Tai viskas tiesiog buvo geriau, negu kad galvojau, kad tikėjausi, kad svajojau. Ir labai svarbu, man atrodo, neturėti proto programą. Tiesiog klausyti širdies ir mėgautis akimirką, nes vaikas iš tiesų labai išmokė vieno dalyko, aišku, besąlygišką meilę atnešė, kurios visą gyvenimą ieškojau po visą pasaulį, po šamanus, meditacijas, kur tik nori. Ir kitas dalykas yra būti čia ir dabar. Apie ką visi žmonės kalba ir tai sunkiai man gaudavosi. O dabar jis didžiulis mokytojas yra. Geras, didelis mokytojas, nes tiesiog negali suleisti nebūti, kai esi su juo. Tiesa, vaiko gimimas pakeitė Justės požiūrį ir į santykių su antraja puse. Mes buvom absoliučiai tokie, nu, kitokie žmonės. Mes taiga imame ir tapome statistiką. Mes pradėjom pyktis. 7 metus visi mūsų žiūrėjo, sako, kaip jūs pastoviai vienas prie kito toks artumas, sako, lyg jūs būtume kokia paauglių pora, ką tik pradėjo draugauti, žinai. Ir atsiranda majus, ir atsiranda atstumas, ir atsiranda kažkokia pyktis, bet ne kažkoks nekonkurencingas, bet toksai matyt, kad visas tas dėmesys į vaiką ir ta tokia psichologija vulgaris prasidėjo, kur vaikas viršūnė, čia aš, čia jisai ir mes abu du čionai, o va čionai jau lieka tas plyšys šiek toks. Ir aš siūriu Donato eiti ir parų terapiją, nes taip staiga, iš tokios tabulos poros, kur niekada nesipykom, staiga kažkoks prasidėjo ir kiekvieną dieną, ta prasme, dėl kažkokių smulkmenų. O mes tokie žmonės atsipūtė visą laiką, būdame, ką čia, aš vis nesuprantu, dėl ko žmonės pykstasi. Man yra nesuvokiama. Ir čia tik namuose vyksta kažkokia. Nu, ten, bet net nepykščia, bet tokie, žinai, kur nu, pasižodžiuoti, įkasti, nes kitam ir galvo, nu, taigi tu vis tiek į savo žmogų prie kažkokio pagarbą turi žiūrėti, ne, kad ir kaip yra sunku. Tada, aišku, prasidėjo vėl. Taigi vaiką pagimdžiau, aš man čia hormonai, čia aš pavargus, čia man keičiasi kūnas ir ten psichologija visą taip toliau. Nu, tada teko daug kalbėtis, išsiaiškint vėlgi savo visus ego principus ir tada atsirado vat, tas fainas toksai partner in crime, kai tu žiūri akis ir viskas aišku, dar labiau negu buvo anksčiau. Leidau visoms toms emocijoms būti, pasakoja Justė, taip galėjau savo žmogų pažinti dar geriau, dar giliau. Ji neabejoja, jei vaiko būtų susilaukusi 20 ar 25, būtų kitaip nei dabar 35. Aš tiesiog galiu pasakyti, kad taip, man važiavo stogas. Mano mama, kai rado, mes grįžom iš ligoninės, šiandien 4 parų, aš ant tos lavelės sėdėjau ir žiūrėjau į majų, jo lavelį, va tai va 5 valandas. Netitraukdama akių, tada grįžo mama, tada dar 5 valandas sėdėjo, mano mama atėjo ir sakė, o dabar tu eini miegot, nes tu pažiūrėk, kaip tu elgies ir kaip tu atrodai. Tai man buvo pradėję ir vaidentis, ir nu, tas nemigos naktis, begalinė meilė, sumišus su baimėm, kad kiekvienam žingsnį kažkas atsitiks ir ten prisigalvodavo, aš ten tokių siaubo filmų, kad ten nėra tokios scenarijus parašyto, tai... Taip viskas susidėjo. Ir aišku, Donatas jau miega ant sofelės, mes su Majuku jau lovai. Ir taip yra. Ir tai skamba kaip kažkokia labai būtis, kuri labai lengvai sprendžiama. Bet taip nėra, nes vaikų, pirmas vaikas yra tik vieną dieną kažkas tai naujo. Kažkokias naujas baimės, kažkokias naujas laimės. Kažkokie nauji įvykiai. Ir, nu, ir taip užsiveliu ir staiga lengvas apie pamesti iš tikrųjų. Ir aš labai atsidaviau vaikui, labai labai. Ir taip yra, kas sako, kad pamiršta žmonės vienas kitą. Aš vis tik manau, kad vyras turi būti tas žmogus, kuris sudaro tą tokią emocinę, gerą terpę būti, išbūti, jis turi išbūti. Nes moterį gali būti visokių dalykų. Justė dėkinga, kad šalia jos visada yra mama Auksė. Ji prižiūri jau 2 dukters restoranus Anykščiuose ir padeda su mažuoju anuku.
Gaila pomėgių gaminti maistą, dainininkė dabar turi nedaug laiko, nors prieš kalėdą žada gerbėjus pradžiuginti kulinarinių receptų knyga. Kol filmuojame, jūs teima suktis prie puodų, nes neseniai iš Dubajaus į Lietuvą sugrįžusiam bičiuliui Aurimui pažadėjo aštrios rytietiškos sriubos. Ir buityje ir auginant sūnų jūs ten neslepia. Vos praėjus pusmečiai po gimdymo grįžo mintis apie kūrybą. Tik reikėjo atrasti naują raktą į save, kitokią. Aš tapau staiga labai laiminga. Tik vieną dieną atsikeliu ir man tiesiog, man ramu ir man gera. Aš to niekada nepažinau tokių jausmų. Ir aš staiga supratau, kad aš nemoku kurti iš laimės. Aš moku kur tik tai skausmą ir savidestrukcijos. Ir tai užtruko, kol radau tą raktą atgal kūrybą. Ką supratau, kad kai pakeičiau tą tokį išsitaškimą į visišką tokį om būseną, kad aš moku prisišaukti tam tikras būsenas, nes aš labai įdomu spalvingą gyvenimą gyvenu. Apie kurį mažai kas žino, nes atrodo, aš tokia labai atvira, bet kai išleisiu kada nors savo knygą, tai juokiasi mano draugės visos, kad pateksiu į kriminalinę fantastiką. Reikės naują skirelį knygyną kažkokį tai atidaryti. Tai taip, tu tiesiog, kai daug turi tokį greitį, tavo lengva prisišaukti tam tikras emocijas, kai tau reikia kažkokią tematiką, kažką sukurti, kaip tai jautikai, kažkokią nostalgiją kažkam, kai grįžta prisiminimai. Tos situacijos jos visą laiką yra, kad tai yra praeitis, bet tai yra mano failų sistemoje. Tai va, bet iš esmės, tai kurti iš laimės yra kitaip, labai kitaip. Reikia pajusti tokį srautą, nes jisai yra visai kitoks negu kurti iš tamsos. Aš kartais pasižiūriu save ir galvoju, dieve, kokia aš visokia buvau, ir aistringa, ir durna. Tarpais. Ir girta, ir faina, ir intelektuali, ir seksuali. Ir aš taip žiūriu, kokius ten tarkim senus interviu, ir aš galvoju, Justa, kokį tu fainą gyvenimą pragyvenai ir kaip tu jame gerai jautiesi, kaip tu čia fainai žaidi, tu žaidi gyvenimą, tu nieko nebijai, tu esi drasi, tu esi šaunuolė. Tai tiesiog dabar labai faina žiūrėti atgal. Tada nelabai buvo faina. Dabar, kai jau esi išėjęs į tam tikrą šviesą tokią, tai žiūri, gali save šiek tiek pašiepti ir supranti, kad tie skandalai, skandalėliai visokie. Nu, aš atstovėjau savo tiesą, kaip aš jaučiau tuo metu. Ir todėl aš niekada gyvenimą nesigėlės, nei vieną savo žodžią. Taip, gyvenime patyriu daug, nudegiau irgi daug, ypatingai nuo žmonių, bet kaip kitų juos kitai pažinsi. Aš bėgau kopom basa basa ir skęstu jūroje nuoga. Paklausta, ar norėtų grįžti į buvusią kasdienybę, Justė purto galvą. Ne už ką. Ne. Mano gyvenimas yra iki Majaus ir po jo. Ir aš ačiū, pagyvenau labai visaip. Dabar aš esu kaip niekada laiminga ir neiškeičiu šitą jausmą į nieką kitą. Ir esu kartu ir dėkinga. Ir savo, kad buvau tokia išprotėjusi. Ir drasi, ir visokia. Ir turėjau labai daug jėgų. Ir tiesos ieškoti. Ir baliavoti. Ir žodžiu, viskam aš turėjau labai daug jėgų. Ir pareikalo kartais save išdalinau ir tai irgi žinau. Ir buvo tiesiog visko per daug. Nuo alkoholio iki žmonių, iki bemiegių naktų, iki įsivaizdavimo, kaip turi būti. Ir aš tik kovo su drakonais, kai prisikūri iliuzijų ir po to sėdi ir laužai jas. Laužai. Ir vis galvoja, kaip čia viskas, ne taip, kaip aš noriu, kad būtų. Netrukus grįšime į laidą, dabar anonsų laikas, likite su LRT televizija. Aš jau dabar pajaučiau tą skambę frazę ir jos reikšmę, kad vaikų nereikia auginti, jiem reikia padėti užaugti. Tai aš tiesiog labai noriu būti jam artima, kiek įmanoma, tai tokį ryšį turėti. Ir mama, vaikas, ir noriu būti jam draugė.
Ir nenoriu aš kištis į jo procesą, kurį jis pats pasirinks, ar kažkiek jau ten yra nulemta. Tiesiog noriu jį saugoti, kiek galiu, ir duoti laisvę jam formuotis. Tada, aišku, prasidėjo ten dvasiniai ieškojimai visokie ir meditacijos ir aš ten vis tiek. Tai yra kažkoks pakilimas, vėl nuopolis ir aš taip bangavau ir atsirado majus. Ir aš savo pirmą kartą gyvenimą leidau tiesiog žengti žingsnį atgal ir tapti stebėtoje, o ne pagrindinę šito teatro aktorę, kokia visą laiką buvau ir labai norėjau būti. Man patinka atsikelti ryte, ko aš niekada neturėjau gyvenime. Aš keldavau, aš vis laik po pietų, nes koncertai ten iki paryčių, o po to visokie vakarėliai taip toliau ir atsikeldavau kokią trečią dienos, tokia vėl kažkur eit, kažką vėl vakare dainuot. Ir toks pastovi kažkoks pavargęs, nelaimingas, o dabar atsikeli 5 ryto, 7, 8, visiškai nesvarbu. Nes atsimerki ir pamatai Majaus šypseną ir galvoji, o Dieve, kaip gera, prasidėjo dar viena nauja, nuostabi diena. Tai trunka tik tai tokį trumpą laiką iš mano 35 metų. Tai yra man labai labai nauja atsikelti ir jausti kasdienę laimę, o ne jos trupinius rankytis iš kažkokių prisiminimų. Tik vieno dalyko, pasak Justės, joje nenuslopins nei nauji verslai ar veiklos, nei motinystė. Tai poreikis kurti. Muzika yra mano sielos kalba. Jeigu ne jinai, tai aš nežinau, kur būčiau atsidūrus gyvenime. Tai yra visiškai tiesioginis mano sielos egzorcizmas. Aš niekada su niekom nesilygiavau, nes man atrodo, kad per 20 metų tu esi kaip ir išsikovojęs su tą vietą pasaulyje ir nebėra čia kovoti. Vienas dangus, tai tas pats, žinai. Ir tiesiog toliau viską aš darau, kaip aš jaučiu, žinoma. Aš maločiau, jeigu aš sakyčiau, kad aš nenoriu didesnės karjeros, ką pakankamai sužlugda karantinas. Nes visi menininkai, kurie sako, man tai tikrai labai užtenka. Aš čia padainuoju, klausyk, arba tu nekoks menininkas, arba tiesiog paprastas melagis esi. Tai aš nemeluosiu, aš tikrai norėčiau ir aš manau, kad esu verta. Įsileisti dainas kažkur už Lietuvos ribų. Tai manau, tą ir darysiu, vasarą baigėsi koncertai, dabar tik tai gruodį. Tai turėsiu daug gražaus laiko kurti, įrašinėti ir užsiimti leidybą dainų, kurias turėjo išeiti jau prieš 5 metus. Šiaip aš tiesiog noriu toliau mėgautis kasdienybę. Nes aš jums sakau, šitas apsvaigimas iš laimės yra geriausia, ką aš gyvenime patyriau. To net stosiu jokie draugai, jokie vakarėliai, niekas. Ir savo to palinkėsiu, nepasidraskyti ir toliau gyventi iš toj ramybėj, įkvėpti į širdį, klausyti širdies, nes kaip vakar per koncertą ir sakiau, kad ir kaip mes tam pasiklystam tose proto pinklėse, bet visą laiką grįžtam į širdį ir tai yra teisingiausia. Su mylimoje Donatu abu daug keliauja po pasaulį. Panašu tokio gyvenimo būdo jie neįsižada ir gimo sūnui. Abu tikė, tai geriausias būdas užauginti šio laikinį žmogų. Aš jau dabar pajaučiau tą skambę frazę ir jos reikšmę, kad vaikų nereikia auginti, jam reikia padėti užaugti. Tai aš tiesiog labai noriu būti jam artima, kiek įmanoma, tai tokį ryšį turėti. Ir mama, vaikas, ir noriu būti jam draugė. Ir nenoriu aš kištis į jo procesą, kurį jis pats pasirinks, ar kažkiek jau ten yra nulemta. Tiesiog noriu jį saugoti, kiek galiu, ir duoti laisvę jam formuotis, kaip jis norės pats, kuo jis norės būti, tuo jis ir taps. Mes tiesiog turim būti šalia ir daryti viską, ką galim geriausia, kad jie užaugtų laimingi, sveiki ir mylimi. Paprasti dalykai, paprastos kertinės vertybės. Planas yra iš viso ten 4 mėnesiai gyventi Ispanijoje, tada žiemą Filipinai, Balis, Tailandas, bazė tokia būtų, vasarą grįžti į Lietuvą. Mūsų vaikas jau yra keliaujantis, jis jau 3 mėnesių buvo išvežtas į Ispaniją, 3 mėnesiam, 4 mėnesiam beveik. Noriu, kad jis jauktų labai pasaulį mylintis, pasaulietiškas visom prasmėm. Jo, komunikabilus žmogus, atvira širdim, kad nebijotų, kur nereikia bijoti.
kad turėtų drąsos gyventi, turėtų žingeidumo gyventi, noro ieškoti ir patirti. Tai mes su Donato esam nuotykių ieškoti ir čia jau visą gyvenimą tai bus. Tai vaikas vis tiek auga su mumis, mūsų šeimoje. Tai manau, kad jisai, kol kas jisai pasiėmė gražiausius bruožus iš mūsų, abiejų dabar tikėkimas, kad pasiėms geriausius ir charakterio bruožus. Nebenoriu planuoti dešimtmečiai priekį ir bėgti tai ilgai maratoną, sako Justė. Dabar planuoju tik artimą ateitį, kad spėčiau ją pasidžiaugti. Tiesa, didžiosios savo svajonės jį vis tiek neišsižada. Didelės šeimos aš labai labai noriu. Noriu kažkada, kada nors, gyventi gamtoje ir suvažiuoja didžiulis tūsas, daug gyvūnų, daug vaikų. Aš visiems prašiu valgyt, žodžiu, noriu gyventi ilgą laimingą gyvenimą. Apsupta mylimų žmonių, mylimiausių, nebe bet kokių. Prie stalo. Tiek šį vakarą. Visas mūsų laidas savo patogiu laiku galite rasti LRT mediatekoje. Susitikime po savaitės. Iki to likite sveiki ir laimingi. Ir kaskart rinkitės tai, kas jums arčiausiai širdies. Gero vakaro su LRT ir ramios ateinančios savaitės.